Labadiena, malonu, kad čia penktadienio popietę leidžiate kartu su LRT televizija. Jūsų dėmesio laida Labadiena Lietuva. Ir artimiausias 2 valandas jūs informuosime apie svarbiausius dalykus. Vienas jų tai, jog dėl smarkaus snygio vakarų Lietuvoje virto medžiai. Tūkstančiai žmonių liko be elektros. Tad apie situaciją plačiau papasakos kolegos. Dar viena tema – kaip karo ar kitų krizių akivaizdoje yra pasirengta atliepti pažeidžiamų žmonių poreikius ir kokie veiksmai padėtų išvengti žmogaus teisų pažeidimų, pokalbis su ekspertė. Nors pasaulyje moterys vis dažniau užima vadovų pozicijas, mažėja pasitikėjimas moterimis vadovėmis. Priežastis taip pat aptarsime studijoje. Na ir viena svarbiausia Jungtinių valstijų kalėdų eglių kasmet įžiebiama prie Kapitolijaus Vašingtone. Apie tradicijas iš Amerikos taip pat papasakos mums kolegos. Bet pradžioje, kaip visuomet žinios, jas pristato kolega Marijus Žiedas. Dabar diena, tad ir pažvelkime į svarbiausius įvykius. Pastarąją parą šiaurės vakarų Lietuvą nuklojo storas sniego sluoksnis, kai kur pusnys siekė per 30 cm. Labadiena, Lietuva, dirba jums ir dabar kelsimės į šiaurės vakarų Lietuvą, nes pastarąją parą čia nuklojo storas sniego sluoksnis, kai kur pusnys siekė per 30 cm. Ugniagesiai daugiau nei 100 kartų visoje Lietuvoje vyko šalinti. Dėl staigaus sniego nuvirtusių medžių taip pat tūkstančiai žmonių liko be elektros, o policijos pareigūnai fiksavo gerokai daugiau avarijų, tad plačiau apie šią situaciją mums papasakos dabar kolegė Jovita Gaižauskaitė. Labadiena, vakar, klaipėdiečiai ir visi vakarų regiono gyventojai išgyveno kone 4 metų laikus per vieną dieną, buvo ir lietaus, ir saulės šiek tiek, o popiet pradėjo snigti ir snigti taip, kad šiandien visi kasė bent kokį 15-20 cm sniego nuo savo automobilių. Buvo iš tikrųjų ir daugiau nelaimių. Esame Klaipėdos apskrities priešgaisrinės gelbėjimo valdybos garažuose ir čia tikrai ne visi automobiliai šiuo metu yra čia, nes išvažiavę į iškvietimus. Kalbuosi su Mariumi Garbeniu, kuris yra Klaipėdos priešgaisrinės gelbėjimo valdybos viršininkas. Labadiena. Labadiena. Viršininkė, šiuo metu turite iškvietimų, kai kalbamės? Taip, turime iškvietimų šalinti sniego padarinius, taip pat į kitus gelbėjimo darbus. Na, gausus iškritęs sniegas iš tikrųjų neleidžia mums ramiai būti tarnyboje, mums reikalinga iš tikrųjų atlikti neatidėliotiną pagalbą. Jau nuo pat ryto tie jūsų skaičiai, kiek sulaukėte pagalbos prašymų, buvo gausus. Tad kiek kurie rajonai galbūt labiausiai kentėjo? Na, iš viso turėjome 82 iškvietimus į virtusius medžius, daugiausia, didžiausia dalį, tai Klaipėdos rajone buvo nuvirtę 21 medis, Plungėje 18, Šilalėje 11, Šilutėje 10, Kretingoje 8, kitose mūsų regiono Klaipėdos priešgaisrinės gelbėjimo valdybos aptarnaujamose rajonuose po keletą išvykimų. Tačiau norėčiau pažymėti, kad iš viso pašalinoma, kiek suskaičiavome, iki šio ryto 160 medžių. Bet čia vėjo nebuvo, čia yra kiti atvejai, čia tiesiog yra labai sunkus sniegas. Taip, nes kaip parodė vakarykštis snygis, sniegas buvo šlapis, drėgnas ir sušalus tikrai didelė apkrova medžiam, na ir medžiai neišlaikė ir jie virsta. Ir ant automobilių virpa. Taip, ne tik ant važiuojamo kelio dalių, tačiau turėjome 2 iškvietimus, kai medžiai užvirto ant automobilių. Tai vienas iškvietimas buvo Klaipėdos mieste Alksnynės gatvėje, kai vienas medis užvirto ant 2 automobilių, juos apgadino, ugniagesiai gelbėtojai atvykę, supjaustė medį pašalino. Na, kitas atvejis tai buvo Klaipėdos rajone Vėžaičių seniūnijoje Perkūnų kaime. Šitas atvejis galėjo tikrai baigtis didžiulė nelaimė, nes važiuojamoje kelio dalyje nuvirtusio medžio vairuotojas nepastebėjo ir jį kliudė. Tačiau laimė iš tikrųjų didesnių pasiekmių pavyko išvengti, automobilis apgadintas buvo nežymiai ir išvengti iš tikrųjų aukų. Vakar socialiniuose tinkluose buvo matyti nuotraukų, kai neįveikė slidaus kelio ir sunkiasvoris transportas ir viešasis transportas. Ar turėjo tokių pagalbos prašymų, kažką patemti, ištraukti? Turėjome 2 prašymus ištemti įvažiavusius į pusnis automobilius, tačiau vėlgi, kaip ir minėjau, noriu pabrėžti, kad toks gausus snygis tai
taip pat yra iššūkis ir mums, ugniagesiam gelbėtojam, atvykti ypatingai į tokius kaimus, vienkiemius. Todėl vėlgi norėtumėm paprašyti gyventojų, kad elgtųsi saugiai namuose, prižiūrėtų šildymo įrenginius, krosnis, nerūkytų namuose, taip pat atsargiai elgtųsi su ugnimi. Nes pagalbos reagavimas, pagalbos prašymas ne visą laiką gali būti labai greitas, nes ugniagesiam taip pat yra iššūkis privažiuoti per jau ir taip nepravažiuojamus kelius ir dar prisnigus. Prisnigo ta žiema, panašu, kad atėjo ta pati tikriausia, su daug sniego. Teko girdėti, kad galbūt reiktų pasirūpinti ir savo turtu, ar ne, valyti tą sniegą. Taip, reikėtų iš tikrųjų pasižiūrėti, jeigu tai yra stogai, kurie yra seni ir konstrukcijos laikančios gali net laikyti. Tikrai gyventojams rekomenduojame nusivalyti stogus, tiek šlaitinius, tiek ir sutapdintus stogus, kad sniego apkrova tikrai nepaveiktų stogo konstrukcijų ir neįgriūtų stogai ir nesugadintų žmonių turto. Ačiū viršininkė iš ugniagesių gelbėtojų garažų, dabar pas policijos pareigūnus, kuriems irgi netruko iškvietimų. Klaipėdos apskrities vyriausiojo policijos komisariato kieme, va tokie darbai irgi verda šiandien nuo ryto. Prisnigo, tai visiems prisnigo, apsnigtos ir policijos mašinos. Mindaugas Džermeika, kelių policijos skyriaus viršininkas. Labą dieną, Mindaugai. Labą dieną. Tai pirmas darbas ir yra prieš išvažiuojant mašinos atsikasti. Tai kaip ir matote, ir policija neišimtis, tikrai mes neturim kažkokių tai darbuotojų, kurie mums nuvalytų automobilius. Kiekvienas policijos pareigūnas prieš paimdamas savo tarnybinį automobilį, kaip matote, privalo nusivalyti, taip. O paimti automobilius turėjote kur kas dažniau turbūt, nes iškvietimų buvo daugiau. Taip, tai tikrai iškvietimų didesnis skaičius buvo jau registruotas vakar vakare, kada iškrito pirmasis toks gausus snygis ir būtent automobiliai pradėjo vairuotojai grįžti į namus iš savo darboviečių. Tai, na, grubiai nuo 17 valandos mes sulaukėm 24 pranešimų būtent dėl meteorologinių blogų kelio sąlygų. Kas daugiausiai buvo nutikę? Daugiausia, tai vėlgi vairuotojai turbūt prašė, kad atvyktų kelininkai, pabarstytų kelią, kadangi slidu neina į įkalnę užvažiuoti, neina nuvažiuoti ir taip toliau ir panašiai. Na, o sekantys pranešimai sekė, kad įvyko eismo įvykiai. Tai užregistravome Klaipėdos mieste 16 eismo įvykių, vienas iš jų buvo įskaitinis, kada buvo sužalotas vienas iš eismo dalyvių. Na, o pagrindas būtent tų eismo įvykių, tai vėlgi buvo įvairiuose kiemo vietovėse, prekybos centrų aikštelėse ir panašiai, kada, na, dėl tam tikrų apsnigtų automobilių, turbūt dėl neapdairumo, vienas su kitu automobilio vairuotojas tiesiog, na, susidurdavo, apgadindavo nežymiai. Tai va tokie pagrindiniai eismo įvykiai turbūt buvo registruoti. Viršininkė, ką mes turėtume prisiminti? Šiandien ryte visi bandėme važiuoti į darbus, tikrai judėjome labai labai lėtai prie šviesoforų, sunkiai pajudėdavome. Ką reikia prisiminti, kad, na, pasikeitė, žiema atėjo, tikroji žiema? Tai vėlgi, turbūt pasikartosiu, tai kiekvienam vairuotojui reikia prisiminti, atgaivinti savo įgūdžius būtent vairavimo žiemos sezono metu. Kaip matote, apledėjusi kelio danga, vadinasi, aš tikrai nepajudėsiu taip greitai iš vietos, vadinasi, neakceleruoti automobilio, iš lėto pajudėti, pradedant važiuoti, laikytis didesnės distancijos tarp priekyje esančio automobilio, kadangi bet kada sustabdžius tam automobiliu, jūs tiesiog įslysite ir atsitrenksite greičiausiai į automobilio galinę dalį. Važiuojant keliuose, kur yra staigūs posūkiai, įkalnės, vėlgi neakceleruoti, kaip tik susilėtinti važiavimo greitį ir tokiu būdu įveikti tokią atkarpą. Kadangi pagreitis yra automobilio gan didelis ir esant slidžiai kelio dangai, tiesiog automobilį išsviedžia iš kelio, tai yra ant staigaus tokio posūkio, automobilis išlėkia nuo kelio ir praktiškai jokie vairavimo įgūdžiai nepadeda. Ačiū viršininkė, iš tikrųjų Klaipėdoje šaltukas spaudžia toliau, dabar kokie -6, taigi kelių būklė nepagerės. Taip staiga, kelininkai be abejo dirba, bet reikia visiems labai atidžiai ir atsargiai ir vairuoti, ir vaikščioti. Grįžtam į studiją.
Ačiū kolegijo Jovitai. Vilniuje taip pat sniego pakanka, bet dabar laidoje kita tema. Kalbėsime apie tai, kaip karo ar kitų krizių akivaizdoje yra pasirengta atliepti žmonių su negale ar kitų pažeidžiamų grupių poreikius ir kokie veiksmai padėtų išvengti sunkumų ir žmogaus teisių pažeidimų, kurios patyrė ir patiria negalę turintieji Ukrainoje. Mūsų studijos viešnia yra Lietuvos negalios organizacijų forumo prezidentė Dovilė Jotkaitė. Labą dieną. Labą dieną. Tai pirmiausia, pradėsime nuo būtent karo Ukrainoje temos, nes milijonams žmonių dėl karo teko palikti šalį, tarp jų ir žmonės su negale. Ir na, apskritai, išvykimas iš šalies karo metu buvo tikrai ir yra labai apsunkintas ir ilgai truko ir šiaip sudėtingos sąlygos. Kalbant apie žmonės su negale, su kokiais jie sunkumai susidūrė ir tebe susidūrė. Kalbant apie žmonės su negale, iš tiesų, bent jau dabartiniais skaičiais yra paskaičiuota, kad apie 143 tūkstančiai jau yra palikusių Ukrainą. Nekalbant apie kitus milijonus vienišų pagyvenusių ar kitų pažeidžiamų grupių asmenų, kurie persikėlė pačioje Ukrainoje arba į priimančias šalis. Tai žmonės su negale dėja, bet ekstremaliosios situacijose susiduria su ypatingai dideliais iššūkiais. Sąlygos, nepritaikytos lėktuvės, nepritaikytas transportas, mažai informacijos, signalinių informacijos priemonių ir panašiai, juos palieka tiesiog arba įkalina namuose, arba labai apriboja jų galimybę išvykti arba apsisaugoti, taip kaip galbūt gali apsisaugoti kiti žmonės. Tai jungtinių tautų, vėlgi, duomenimis apie 15% žmonių turi negalę. Bet kai mes pradedam skaičiuoti šeimas, kuriuose auga arba prižiūrimi žmonės su negalė, arba tie patys pagyvenę žmonės, kuriems taip pat gali kilti tam tikrų sveikatos arba judėjimo problemų, tai tas skaičius gali kilti ir apie 30 ar apie 40% žmonių. Todėl yra labai svarbu įsivertinti negalios poreikius iš anksto ir juos visada matyti, pastebėti ir įtraukti į visas humanitarinių veiksmų arba evakuacijos tiesiog etapus ir pagrindinius veiksmus. Iš tiesų, jeigu žmonės nėra susidūrę, tuomet jiems patiems gelbstant ir teikiant pagalbą žmonėms su negale sunku įvertinti. Ir aš kiek teko domėtis, žmonės buvo galų gale, jeigu jiems padedama evakuotis, yra nepaimamas, pavyzdžiui, jo neįgaliojo vežimėlis, yra atskiriama nuo artimųjų. Taip, yra buvę atveju, kad tiesiog dėl vietų trūkumo traukiniuose buvo nepaimamos tos techninės priemonės, kurios reikalingos žmonėms judėti. Ir vėliau jie pervežti į kitas šalis arba autobusais arba traukiniais, deja, bet atsidūrė tokioj visiškoj bejėgiškoj situacijoje, kai be sakykime, neįgaliojo vežimėlio negalėjo toliau judėti. Tai čia yra vėlgi labai svarbu įvertinti tuos poreikius, tiek pradedant humanitarinių veiksmų arba pagalbos teikimą, tiek ir priimančiam šalims iš anksto labai žinoti, kas pas juos atvyksta, kaip atvyksta ir tuos poreikius įsivertinti čia ir dabar ir be abejo juos užtikrinti. Lietuva taip pat buvo ta šalis, kuri priėmė nemažai ukrainiečių pabėgėlių. Ar Lietuvoje buvo pasiruošta priimti? Lietuvoje mes ruošėmės turbūt palaipsniui. Iš tiesų vyriausybės institucijos, nevyriausybinės organizacijos labai mobilizavo visas pastangas, bet tiesiog procese mes kalbėjom, kad neužmirškim, kad stiprus kartu apgyvendinimas ir transportas būtų užtikrintas ir žmonėms su negale. Neužmirškim, kad priėmimo centruose, tuose vietose, kur 72 pirmąsias valandas žmonės turėtų arba galėtų prisiglausti, jos irgi turi būti prieinamo žmonėms su negale ir higienos prasme, ir apgyvendinimo prasme, ir transporto prasme. Tai šiuo atveju mūsų priėmimo centrai dėja iš pradžių nebuvo prieinami, bet būtent per patirtį, kai teko priiminėti arba teko medijuoti pirmąją 16 žmonių su negale grupę atvykstančią iš Ukrainos į Latviją per Lietuvą. Tai mes ir išbandėm tuos kelius su Lietaus vaikų asociacijos pagalba. Iš tiesų buvo rasti tie pirmieji sprendimai, kurie paskui pasitvirtino arba pasiteisino, kaip toliau mes galim atliepti žmonių su negale bėgančių ir atvykstančių į Lietuvą poreikius. Apskritai, šalis yra įpareigotos užtikrinti žmonių su negale apsaugą įvairių konfliktų metu ir kokie gal svarbiausi aspektai turėtų būti numatyti įvairiuose planuose valstybės?
Taip, tiek žmogaus teisių, tiek humanitarinės teisės standartai pareigoja valstybės užtikrinti žmonių su negale apsaugą, ypatingą apsaugą, atliepti jų poreikius. Ir pagrindinius klausimus ir pagrindinius reikalavimus, kuriuos kelia šalys, tai pirmiausia informacijos ir statistikos žinojimas, kokie žmonės, kokių kategorijų, kokios negalios, kokių poreikių žmonės gyvena toje teritorijoje, kad iš tiesų turėti su jais ryšį ir žinoti apie jų gyvenamą vietą, jų poreikius ir panašiai. Antras dalykas iš tiesų bendradarbiauti su negalios organizacijom, rengiantis, ne tik reaguojant į veiksmus, bet ir rengiantis, rengiant planus, rengiant algoritmus, kaip kas bus atsakingas konkrečiai už žmonių su negale atliepimą. Mes turim viešnę ir šiandien atvykusią iš Ukrainos, Ukrainos vyriausia įgaliotinė žmonių su negale klausimais vyriausybės mastu, tai jinai ir kalba, kad būtent tie veiksmai, informacijos rinkimas, labai konkrečiai koordinatorių ir ryšių palaikymas su žmonėms su negale ir ypatingai pamatymas tų vienišų žmonių, kurie gyvena galbūt ir atitolusiuose rajonuose yra ypatingai svarbus. Ačiū Jums, kalbėjome su Lietuvos negalios organizacijų forumo prezidente Dovile Juodkaitė apie pažeidžiamų žmonių teisės karo akivaizdoje. Tai viena iš temų, kurią šiandien buvo diskutuota žmogus teisių forume. Jis tebe vyksta, galite stebėti tiesioginę transliaciją ir portale LRT LT. Dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįšime ir kalbėsime apie tai, kad pasaulyje mažėja pasitikėjimas moterimis lyderėmis. Tęsiame laidą, ačiū, kad žiūrite. Laidoje dar viena tema. Ekspertai nuolat kalba apie tai, kad jei daugiau moterų užimtų aukštus postus ir verslė ir politikoje, būtų galima spręsti ne vieną valstybėms kylančią problemą. Ir pastaruoju metu pasaulyje moteris įgavo daugiau galios, užėmė vis daugiau svarbių postų. Tačiau šių metų duomenys rodo, kad pasitikėjimas moterimis lyderėmis mažėja ir šią temą dabar ir aptarsime studijoje kolegė Jurgita Čeponytė. Labas ir laba diena. Tai ką rodo tie pirmi naujausi duomenys, kiek mažėja tas pasitikėjimas? Taip, tai yra toks Reikjaviko lyderystės indeksas, kai kasmet yra atliekamos apklausos, kur klausiama yra, kaip vyrai ir moteris vertinami pagal jų tinkamumą užimti vadovaujančias pareigas. Ir lapkričio mėnesio duomenys, naujausių duomenys rodo, kad vis dėlto tas pasitikėjimas moterimis mažėja, jeigu anksčiau būdavo daugiau kaip pusė respondentų, arti 60% respondentų sakydavo, kad gerai jaustųsi, jeigu, tarkim, jiems vadovautų moteris, tai lapkričio mėnesio paskelbti duomenys rodo, kad didžiojo septyneto šalyse vis dėlto jau nebesiekia pusės apklaustųjų, ta dalis, kuri sako, kad gerai jaustųsi, jeigu moteris vadovautų. Ir jau daugiau kaip pusė sako, kad vis dėlto nekaip jaustųsi ypatingai vyrai, jeigu jiems vadovautų moteris. Tai iš tikrųjų yra tokie, taip pat yra ir versle, ir politikoje, kalbant apie politinės lyderės. Tai tokie nebaisiai džiuginantis rezultatai. Taip, nes dažnai būna kalbama, kad moterims reikia daug kalnų nuversti, kad užimtų tas vadovavimas pozicijas. Viena dar iš priežasčių dėl mažėjančio pasitikėjimo yra pandemija. Kaip ji paveikia? Kokią įtaką padarė? Taip, tai priežasčių tų yra iš tikrųjų ne viena, bet pandemija tikrai manoma, kad paveikė gana stipriai ir čia siejama tai su būtent to psichologinė žmonių reakcija į tokias netradicinės situacijas, kai aplinkui yra kažkoks nestabilumas ir iš tikrųjų pastaruosius dvejus metus žmonės gyvena visame pasaulyje tokiom labai chaotiškomis sąlygomis ir pandemija, ir paskui karas, ir tas energetinių kainų augimas ir taip toliau. Tai kai žmonės susiduria su kažkokiamis tokiamis neįprastomis situacijomis, chaotiškomis situacijomis, jos ištinka, sakykime, tai baimė, o kai žmogus susiduria su baime, jis yra tada linkęs atsigręžti į tai, ko buvo, pavyzdžiui, mokamas jaunystėje, vaikystėje. O kaip žinia, jeigu mes pasižiūrėtumėme tuos didžiąją dalį žmonių
kurie dabar yra, tarkim, darbo rinkoje, tai vaikystėje jiems buvo įprasta manyti, kad vadovas turi būti vyras ir, na, tarsi tas pasitikėjimo daugiau suteikti būtent vyrams, o ne moterims, nes, na, toks kažkoks, vat, grįžimas į vaikystę ir tas saugumo suteikimas. Tai čia yra vienas dalykas. Antras dalykas, per pandemiją tikrai, na, visi jau pripažįsta, kad buvo ne tik virusas sklido, bet ir buvo ta vadinama infodemija, dezinformacijos labai didelė sklaida ir socialinio tinkluose tikrai, na, socialiniai tinklai padarė labai didelį įtaką, labai daug dezinformacijos buvo skleidžiama ten, o kaip rodo tyrimai, tai, kas yra skleidžiama socialiniuose tinkluose, labai dažnai atsispindi ir tikrame gyvenime. Ir buvo tikrai, na, pavyzdžiui, netgi atrastas ryšys, kad socialiniuose tinkluose skleista dezinformacija apie tai, kad moteris, pavyzdžiui, negali atitikti keliamų fizinio pasirengimo standartam ypatingiam, na, specialiems daliniams Jungtinių valstijų kariuomenėje, kad, na, tai atsispindėjo realiame gyvenime ir būtent socialiniai tinklai tam padarė labai didelį įtaką. Ir dar viena svarbi priežastis, kuri irgi susijusi ir su pandemija, ir su socialiniais tinklais, tai pavyzdžiui, yra lyderiai įvairiausių, kaip jie atsiliepia apie moteris, tai pavyzdžiui, Donaldas Trumpas, kuris tikrai buvo Jungtinių valstijų buvęs prezidentas, kuris tikrai darė didelę įtaką ir būtent pandemijos metu išskleidžiant įvairiausias netikras naujienas, tai jis labai, taip sakykim, seksistiškai dažnai atsiliepdavo apie moteris, elgdavosi su jais taip pat labai taip, na, iš aukšto, sakykim, ir netinkamai, tai manoma, kad vat lyderių elgesys toks, jis tarsi pateisina kitų žmonių elgesį ir požiūrį, nes, na, jeigu Jungtinių valstijų prezidentas atsiliepia apie moteris kaip apie žemesnes, kaip nesugebančias atlikti tam tikrų pareigų užimti, tai viskas gerai, jeigu ir aš taip pat galvoju. Bet visgi per pastarąjį metą, pastarąjį dešimtmetį buvo daug garsiai nuskambėjusių moterų sėkmės istorijų, bet tai irgi pakenkė. Tai kodėl? Taip, iš tikrųjų ir moteris užkopė vis daugiau ir vadovauja tiek verslui, tiek politinėmis lyderėmis tampa, bet jos natūralu, kad irgi daro klaidų. Ir tos klaidos, čia apibendrinus, taip galima būtų sakyti, kad jeigu, tarkim, vyras padaro klaidą ar nusikaltimą ar kažkokią nesėkmę ištinka, tai yra vertinama kaip to konkretaus vyro problema ir jo klaida ar ten nusikaltimas. Tuomet, jeigu moteris tai padaro, tai yra vertinama kaip visų moterų tokia nesėkmė. Ir mes tikrai turim daug tų tokių atvejų nuo, pavyzdžiui, Elizabeth Holmes, kuri, na, buvo tuo metu prieš keliarius metus vertinama kaip viena sėkmingiausių verslininkių Silicio slėnio tokia pažiba, įkūrusi įmonė, labai labai sėkminga, bet po to paaiškėjo, kad tai yra visiškai, na, visiška sukčiavimo schema ir ji buvo teisiama. Arba Los Andželo merė, kuri nesėkmingai kovoja su, pavyzdžiui, benamių problema mieste, arba ta pati Liz Holmes, atsiprašau, Liz Truss, Jungtinės karalystės trumpiausiai valdžiusi premjerė. Tai visos tos istorijos, jos, na, žmonėms įsirėžia, kad, na, štai, moteris atėjo, pabandė ir va, ar tai nusikaltelė, ar tai nesėkminga politikė, nors iš esmės tai yra tik tai galbūt aplinkybių dėka, ar tiesiog to žmogaus problema padaryta, bet ne visų moterų. Tai iš tikrųjų labai kenkia ir galų galia tai sutrikdo tą tokį status quo, prie kurio žmonės yra įpratę ir kai jie pamato, kad kažkam nepasisekė tam, kuris sutrikdė tą status quo, tai viskas, visos moteris nesėkmingos. Ačiū irgi, ta čia ponytė, aptarėme tai, kad nors vis dažniau moteris užima aukštas pareigas ir versle, ir politikoje, naujausių duomenys rodo, kad mažėja pasitikėjimas moterimis lyderėmis pasaulyje. O dabar priartėsime šiek tiek arčiau švenčių ir taip pat visų jūsų, kurie seka LRT paskyrą Facebook'e. Šiandien buvo klausiama, ar šventėms patiekalus užsisakysite restoranuose, ar gaminsite namuose ir galime apžvelgti rezultatus. Ir visgi matome iš rezultatų akivaizdus skirtumas. Dauguma gamins patiekalus namuose ir štai tik 11 atsakė, kad šventėms užsisakys patiekalus iš restoranų. Jūs taip pat galite pareikšti savo nuomonę, nuėję į LRT Facebook paskyrą. Ten vyksta ir šiokia tokia diskusija komentaruose, tad galite ir jūs išreikšti savo nuomonę. O dabar kelsimės į Jonavą. Ir Jonavoje jau ketvirtą žiemą yra įrengta eglučių alėja. Šiemet joje yra rekordiškai daug skirtingai papuoštų eglių.
Kelininkai dekoracijoms panaudojo kelio ženklus, ugnegesiai gaisro gesinimo žarnas. NATO bataliono nariai į viršūnę kėlė NATO žvaigždę. Tad eglučių alėja Jonavoje apžiūrėjo kolegė Kristina Karlonė, dabar pamatysite ir jūs. Jonavoje, štai toks eglučių parkas jau 4 metai iš eilės. Šiemet čia net 89 eglutės, papuoštos skirtingai ir net sukonstruotos iš skirtingų medžiagų. Apie tai, kokios čia eglutės įsikūrė, kokia tema šiemet joms sugalvota, kalbosi su Jonavos savivaldybės atstovu Ovidijumi Liepuoniu. Laba diena. Laba diena. Tai kokiagi šių metų tema, nes matosi, kad tikrai yra kažkas su pasakos. Šių metų tema, kaip jau galit pastebėti, taip, tai yra pasakos. Būtent Jonavos organizacijos, įmonės, bendruomenės puošė ir kūrė unikales išskirtinės eglutes pasakų tema. Ir visas miestelis visiškai neseniai nušvito pasakiškomis temomis ir pačiomis gražiausiomis išskirtinėmis Jonavos eglutėmis. Ar kūrėjai buvo apriboti medžiagomis, nežinau, puošybos elementais, ar visiška laisvė buvo kūrybos, ką norėjo, tą darė? Šiais metais buvo laisvė ir jūs galite pastebėti, kad labai išskirtinai daug medžiagų panaudota. Ar ne? Jeigu praeisite, matysite, galbūt kažkas net iš diskų padarė eglutę, ar ne? Kiti naudojo priemonės, kurios yra tiesiog randamos ar ne gamtoje, medis. Labai daug skirtingų eglučių ir labai daug gražių jonaviečių idėjų. Praeiviai atėjo, neteko girdėti, iš tikrųjų renkasi, man patinka ta, man patinka, na, ar yra dar rinkimai čia, ar koks nors konkursas, ar ne? Taip, kiekvienais metais mes organizuojame kalėdinių eglučių, gražiausios kalėdinės eglutės rinkimus, kur gyventojai gali balsuoti, išreikšti savo nuomonę ir vėliau apdovanojame tą gražiausią eglutę jos puošėjus, bendruomenį, įmonę ar organizaciją. Eglučių parke pačių įvairiausių ir grojančių, ir dainuojančių, ir su muzika, ir be muzikos. Čia mes esame prie NATO karių papuoštos eglutės ir šalia manęs yra iš Vokietijos atvykusi karė Storm. Laba diena. Laba diena. Gal galite papasakoti apie savo eglę, kurios viršūnėje matome NATO ženklą. Yes, this is our officially NATO tree for this year. Čia yra mūsų šių metų oficiali NATO eglė. Mes sulaukėme kvietimo iš Jonavos mero dalyvauti renginyje. Buvome sužavėti kvietimu, visi labai apsidžiaugėme, buvo daug norinčių jų prisidėti, dalyvauti puošiant eglę. Kiekvienas galėjo pridėti dalelę savęs. Ar buvo sunku apsispręsti, kaip puošti eglę? Ar prireikė diskusijų? Sprendimas nebuvo sudėtingas. Nuo pat pradžių žinojome, kad tema pasakos. Vokietijoje mes labai mėgstame spragtuką. Per kiekvienas kalėdas tradicija pažiūrėti šį filmą. Tad ir nusprendėme pasirinkti spragtuko temą. Visi vieningai sutiko, kad tai gera idėja. Kaip jūs esate pasiruošę sutikti kalėdas toli nuo namų, Jonavoje? Esame pasiruošę, gauname daug siuntinių ir laiškų iš namų. Žinoma, būdami čia, matome daug jonaviečių, lietuvių džiugiai nusiteikusių. Tai džiugina ir mus. Visos tos eglės ir kalėdinės dekoracijos mieste nuostabios. Eglučių parke ne tik eglutės, bet ir pasakų personažai. Štai čia vežimas su žuvimi, lape ir panašu, kad kažkur turėtų būti ir vilkas, kuriam teks uodegą prišalti. Greta prieš gaisrinės gelbėjimo tarnybos eglutė, kurioje inscenizuota pasaka Eglė Žalčių karalienė ir žalčiais virtusios gaisro gesinimo žarnos. Šalia manęs yra ne eglutė, o namelį. Štai tokį namelį sukūrusių Jonavos nakvynės namų direktorė Ingrida Malsyvienė. Laba diena. Laba diena. Sakykite, kaip čia jūs sugalvojat, kad ne eglutė, o namelį šiemet į tą parką įkomponuoti? Labai norėjom sudalyvauti eglučių miestelėje, kuris skelbiamas jau ne pirmi metai ir ieškojom idėjos. Kokia tai galėtų būti idėja? Klausėm vienų, klausėm kitų. Ir mums labai patiko ponios Svetlanos tokia pasiūlyta mintis, kad galbūt tai galėtų būti namelis ant kojelės. Tada pagalvojom, kad tai galėtų būti pasaka Joniukas ir Gritutė. Tokia labai graži pasaka. Ir tai asocijuojasi su mūsų nakvynės namais, su šiluma, su jaukumu. Na, pasaka tokia kaip ir pasaka, bet tiesiog norėjom pritraukti prie savo nakvynės namų.
Na, iš tikrųjų, matau, kad namelėje šviesa dega, šilta ir jauku atrodo. Atrodo šilta ir jauku. Paskui grįžus, kai pastatėm namelį, perklausiau pasaką, pasaka baigėsi gerai. Vištos kojelė, tai irgi tokia, na, nekukliai, spūdinga, tvirta, tai tvirtas tas jūsų namas? Namas tvirtas, taip, manom, kad tvirtas. Ar pirmi metai dalyvaujat šiame renginyje? Taip, pirmi metai dalyvaujam ir labai džiaugiamės, kad labai sėkmingai. Kolektyvas labai prisidėjo, nu, iš tikrųjų ir gyventojai labai prisidėjo, labai mielai, ką sugalvojam, reikia dar tarkim to, ar ne, reikia į namuką krosnelės. Vytautai reikia krosnelės, Vytautas galvoja, kaip krosnelę padaryti, paskui reikia jaukumo, reikia katino. Tai gyventojai padarė katiną, darba visokių čia tokių žaisliukų ir viso kito. Na, labai visi dirbom ir labai galvojom, kad mums pasisekė. Dėkui labai. Na, iš tikrųjų, čia Jonavoje, Jonavos parke įsikūręs kalėdinių eglučių miestelis, veiks iki trijų karalių ir tikrai kas nori, gali spėti atvykti, pasižiūrėti ir išsirinkti savo patį įdomiausią ar patį keiščiausią kūrinį. Ar dar ilgai mane lankysi sapnuose? Ar dar ilgai gyventi mano mintyse taip toli, bet taip arti su kiekvienu žodžiu tu mano eilėse skambi, tik ten tave turiu. Darosi sunkiau taip toli, bet taip arti su kiekvienu žodžiu tu mano eilėse skambi, tik ten tave turiu. Noriu būti tą pačiam laikę susitikti tave. Labas visiems, mes esam grupė Saulės kliošas, norime pasveikinti klausytojus ir visus žiūrovus artėjančių švenčių proga.
palinkėti ramybės širdyse ir jūsų namuose. Linkim susišnekėjimo ir sąmoningumo. Stebuklus, kurių ieškome, galime atrasti savo artimiausių žmonių rate. Matuokime protų ir širdimi, visada būsime teisūs. Na ir norime padėkoti lietuviams, kad padeda ukrainiečiams kovoti prieš blogį. Iki Kalėdų liko 16 dienų. Lietuva dirba toliau jums ir šią savaitę ekranuose, ko ne kasdien, buvo galima matyti iš konservatorių partijos pašalintą Mykolą Majauską. Pirmiausia, jo sprendimas trauktis iš biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pareigų, vėliau kandidatavimas į Vilniaus merus, o vakar jis pasitraukė ir iš konservatorių frakcijos. Šią ir kitas politinės aktualijas aptarsime su politologe Rima Urbonaite. Labadiena. Labadiena. Tai tarsi... Na, galima čia grįžti į pradžią, nes apie Mykolo Majausko ėjimus buvo labai daug skirtingų nuomonių, bet, na, kaip laisvas Seimo nario mandatas apskritai dera su politinė drausme, nes, na, Mykolas Majauskas daug metų priklausė konservatorių partijai ir iki šiol, na, tarsi ir nebuvo tokių išsišokimų. Politika yra komandinis žaidimas, kaip bebūtų. Niekas netmeta laisvo mandato principo ir jo nekvestionuoja, bet turbūt galime... aiškiai suprasti ir identifikuoti, kad kai tu eini su savo politinę komandą, tai tu taip pat įsipareigoji laikytis ir tam tikrų principų. Dar daugiau mes čia turime ne šiaip atvejį kažkokį išskirtinį. Ne, tai buvo Mykolo Majausko klausimas dėl tiesiog PVM tam tikrai na, darbuotojų ar įmonių grupiai ir tos na, PVM lengvatos. Nes nesakyčiau, kad kažkoks čia išskirtinai vertybinis klausimas, dėl kurio, pavyzdžiui, na, netgi frakcijoje yra sutarta kartais nesutarti. Pavyzdžiui, kai kalbame apie civilinės partnerystės, tą vadinamą, civilinės sąjungos projektą. Kitaip tariant, čia netgi, sakyčiau, buvo toks demaršas beveik lygioje vietoje ir dėl to na, visada turbūt kartojam ir sakom tą patį. Jeigu priklausimas partijai, priklausimas frakcijai, nieko nelemia ir kiekvienas žaidžia taip, kaip jam atrodo, kaip jam patinka ir pagal savo taisyklės, tai kokio rezultato tu gali tikėtis. Nes tu supranti, kad vis tiek vienaip arba kitaip projektai yra ir įstatymai priimami pagal daugumą, kuri turi susitarti. Tai šitoj vietoj Mykolas Majauskas galbūt pasirodė kaip labai principingas, turintis daug ambicijų ir visai nemažą ego, bet iš kitos pusės tai nėra komandinio žaidėjo pavyzdys. Tuo labiau, kad na, patikimumo klausimas irgi kyla labai labai rimtai. Tai mes šitą dalyką matome. Kitas dalykas, matome ir dar vieną aspektą, tai kurį dabar jau reikia pasižiūrėti, nes, na, vadinkim, tą majauskiadą, kaip aš ją vadinu, dar vis tęsis ir tęsis dėl to, kad yra mero rinkimai, į kuriuos susiruošė Mykolas Majauskas. Čia kada susiruošė, galime daug spekuliuoti, bet dabar klausimas, kas vyks toliau Seime, nes mero rinkimai yra mero rinkimais. Ir kaip tai atrodo? Tai dabar pažiūrėkime dar į tą aspektą, kad Mykolas Majauskas išėjo, kaip jūs jau minėjote, iš konservatorių frakcijos, jau nekėlė partijai daugiau problemų, nes dar tada būtų reikėję tą procedūrą išmetimo, vadinkime taip, iš frakcijos irgi prasukti. Tai jau jis padarė čia šitoje vietoje tam tikrą paslaugą, nors turbūt, aš čia sakyčiau kitaip, pats Mykolas Majauskas nenori gauti išmesto etiketės. Dėl to jisai pats pasitraukė iš biudžeto ir finansų komiteto pirmininko, nes jau žinojo, kad kitaip nebus tik, ir jisai turės praeitą procedūrą išmetimo, lygiai taip pat ir su frakcija. Tai čia ne kažkoks staiga atsiradęs na, ir pabudęs Majauskas, kad na, va, taip turi būti ir kaip jisai sako, mylimas nebus. Jisai seniai jau žinojo, kad jisai yra nemylimas. Ta prasme, ir kad, kaip jisai sakė, per prievartą mylimas nebūsi. Tai va, tas nemylimo statusas jau buvo aiškus ir iki tol. Bet jis tiesiog nenori turėti faktą, kad jis yra išmestas. Daug yra geriau pačiam išeiti. Bet dabar kokią mes turim situaciją Seime, kad Mykolas Majauskas eina į mišrią grupę, kurioje dabar jau yra trys nariai, tai yra dar ir Seimo narys Puidokas bei Seimo narys Gedvilas, kuris irgi tik tai ką paliko darbo partiją ir pasitraukė atitinkamai iš frakcijos. Ir mes turime valdančią daugumą su 72 balsais. Labai minimali. Labai minimali, tai yra visiškai minimali dauguma. Ir dabar klausimas yra dėl to, kaip balsuos Mykolas Majauskas.
Pagal tai, kaip jis dabar elgiasi, aš visiškai netmėščiau, kad gali būti daug kontroversiškų balsavimų. Kitaip tariant, jie negali valdantieji pasikliauti Mykolo Majausko balsu, kad jis balsuos taip, kaip būtų balsavęs, jeigu būtų likęs frakcijoje. Tai kitaip tariant, laikas dar parodys, bet iš esmės, na, aš bijau, kad Mykolo Majausko šitoj vietoj dabar pasitraukimas dar labiau išklibino ir valdančiųjų situaciją, nes jau ir tai buvo sudėtinga, dabar ji dar labiau sudėtingėja, tuo labiau, kad būtent išėjimas jo nereiškia paramos. To ir dar plus ateina rinkimai. O kai yra rinkimai, Seimo narių, kurie yra Seimo nariai, fokusas Seimo darbui irgi mažėja. Tiesa, čia dabar, aišku, bus iki kovo 10-os vadinamoji tarpsesinė tokia stadija laiko prasme, kai nevyksta posėdžiai, bet kaip bebūtų, na, situacija yra tokia, kad valdantiesiems bendrai pažiūrėjus bus sudėtingiau. Tiesiog gali būti, kad bus vaikštoma labai labai plonu ledu nuolat ir reikės skaičiuoti milimetrus kartais, kad galima būtų tikėtis priimti vienus arba kitus įstatymus. Dar viena tema, tai Vilniaus viešojo transporto vairuotojų streikas tęsiasi jau 5 dienas, dėl to kenčia ir vilniečiai, ir kiti keleiviai atvykę į Vilnių. Meras labai šiame procese nedalyvauja ir jisai sako, kad mato politikavimą, todėl ir pats nedalyvauja derybose. Na, aš paties streiko tikrai nesimsiu kvestionuoti, tai yra konstitucijos laiduota teisė ir tikrai galima visada džiaugtis, kai darbuotojai savo teisės gina. Tačiau aš į šitą klausimą pažiūrėjau iš visai kitos pusės, būtent kaip vyksta komunikacija, kaip vyksta politikų komunikacija ir netgi kaip vyksta profesinės sąjungos komunikacija. Tai profesiniai sąjungai aš taip pat turiu labai daug klausimų, nes visos pastangos surasti profesinės sąjungos konkrečius reikalavimus nuėjo per niek. Kitaip tariant, aš randu labai abstrakčius pasisakymus profesinės sąjungos vadovo, bet aš niekur nei vienoj vietoj neradau konkretaus reikalavimų sąrašo. Pažiūrėjus net daugiau negu pusmetį, pavyzdžiui, ir socialinio tinklo Facebook paskyroje, kurie talpina visą informaciją, tai yra konkretus šitos profesinės sąjungos profilis, jūs nerasite reikalavimų niekur. Tai kaip tu gali tikėtis paramos iš šalies, kai tu net nesugebi ištransliuoti aiškiai ir parodyti savo reikalavimus? Tai mane čia šitas dalykas labai yra nustebinęs, bet nemažiau mane stebina savivaldybė ir su meru priešakyje. Nes aš galiu net šiek tiek pajokauti ir pasakyti, kad per rinkimų kampaniją, kandidatai į Vilniaus merus gali net nekelti viešojo transporto temos. Dėl to, kad šiandien meras su visa savivaldybe labai puikiai parodė, kaip galima, pasakysiu taip tiesiai šviesiai, pasiplauti nuo nemalonios istorijos. Savivaldybės socialinio tinklo paskyroje per šitas dienas iki tos valandos, kur aš šiandien žiūrėjau, tai maždaug iki pietų, viena žinutė. Savivaldybės puslapyje paskutinė žinutė yra antradienį, išskyrus atnaujinimą informacijos, kad tvarkaraščiai atnaujinti, ačiū visiems už kantrybę. Daugiau nėra nieko. Meras tyli, visa savivaldybės komanda susijusi su viešaisiais ryšiais tyli. O jūs pamiršot, kad yra šiaip jau keleiviai? Ar jūs galvojate, kad visi su viskuo susitaikė ir čia viskas yra puiku? Nes kažkaip žmonės juk nuvažiuoja, ar ne? Ir dar laukdami eilėse vis tiek išreiškia palaikymą vairuotojams keleiviai. Taip, tai man atrodo, kad čia yra meras, kuris iš tikrųjų per anksti išėjo, taip sakant, atostogų ir per anksti baigė kadenciją. Nėra jokių paaiškinimų, kodėl meras turėtų tylėti, nes ne merui taip, suprantu, ne merui grūstis autobusuose, kai dar yra siaučiantys ir vis stiprėjantys beje visur virusai, tiek gripas, tiek tas pats covidas niekur yra nedingęs. Tai man atrodo, kad čia yra vienas iš labai labai blogų pavyzdžių. Kaip ir sakiau, kita pusė irgi švelniai tariant kelia labai daug klausimų. Aš manau, kad už to stovi irgi labai daug interesų susipynusių iš skirtingų žmonių.
bet akivaizdu, kad niekas šitos temos nenori. Ir netgi kandidatas į merus Mykolas Majauskas naujasis, nemačiau, kad būtų ką nors apie tai pasakęs. Ačiū, politologė Rima Urbonaitė, aptarėme šios savaitės svarbiausios politinės aktualijas, o dabar kelsimės į Vilniaus rotušę. Ir čia rotušės aikštėje įžiebta maisto banko kalėdinė eglutė, kuri pradės kampaniją Mažinam kalėdas. Eglutė, kuri kviečia atkreipti dėmesį į perteklinį maisto vartojimą ir maisto švaistymą per šventes. Rotušės aikštėje yra mano kolegė Milda Vilikanskytė. Labas, Milda, na ir pasaky, kokio dydžio yra ta mažiausia kalėdų eglutė. Labas, Evita, laba diena LRT televizijos žiūrovom. Mažiausia eglutė turbūt visoje Lietuvoje, visos Lietuvos aikštėse šiandien buvo įžiebta 42 cm. Ir ji ne tik mažiausia, bet ir galima turbūt sakyti originaliausia, nes pagaminta iš medinių šaukštelių ir šakučių. Eglutė maža, bet skleidžianti svarbią žinutę. Apie tai, kokia ta žinutė, kokia kampanija pradedama, pasikalbėsime su Maisto banko direktoriumi Simonu Gurevičiumi. Labą dieną. Sveiki. Tai, pone Gurevičiau, šūkis yra mažinkime kalėdas. Kas lypi po šio šūkiu? Na, iš tikrųjų, turbūt žmonėms nepaslaptis, kad per šventes žmonės tikrai prisiperka labai daug maisto. Dažnai prisigamina ir dažnai būtent maistas tampa pagrindiniu atributu šventės. Tai mes vis dėlto norėtume atkreipti dėmesį, kad na, neturėtume per šventes tiek daug maisto švaistyti. Mūsų eglė yra nors ir maža dydžiu, bet siunčia labai svarbią žinutę apie milžinišką maisto švaistymo problematiką. Ir skaičiai Lietuvoje net parodo, kad per šventes maisto švaistymas namuose padidėja net 30%. O koks apskritai, kalbant apie Lietuvą ir, na, žvelgiant galbūt iš visų metų perspektyvos, ar maisto švaistymas Lietuvoje yra problema? Taip, maisto švaistymas yra milžiniška problema tiek Lietuvoje, tiek visam pasaulyje. Nes iš tikrųjų, kas trečias pagamintas maisto produktas nepatenka žmonėms ant stalo. Ir iš tikrųjų, kai mes švaistome maistą, mes tai atsukam nugarą ne tik tiem, kas yra stokojantys žmonės. Mes ne tik savo finansus išvaistom kartu su išvaistytų maistu, ne tik yra išvaistomi gamtos, energijos, visokie resursai, kurie na, visiems gyju kainuoja, bet iš tikrųjų mes labai dar smarkiai teršiam aplinką. Tuo būdu mes kenkiam ir savo vaikams, ir anūkams, nes iš tikrųjų maisto švaistymas sukelia 10% visų dujų emisijų, kurios sukelia šiltnamio efektą. Tad mes tikrai kviečiame nors ir savo mažą eglutę, bet atkreipti dėmesį, kad švaistyti nevalia. Dėl to šį eglutę jinai ir susidaro iš šakučių ir šaukštų. Tai yra būtent tie įrankiai, kurios naudojant mes galėtume galbūt geriau paplanuoti, o kaipgi mes suorganizuosim savo vaišių stalą. Galbūt, kad jis nebūtų toks didelis. Galbūt, kad tie likučiai, kurie lieka po švenčių, kad mes galėtume jos ir antrą, ir trečią dieną panaudoti. Kviečiame žmonės dalintis maistu. Tokiu būdu tikime, kad žinia apie maisto švaistymą pasieks ir namų ūkius. O teisybės dėliai reiktų pasakyti, maisto bankas labai daug pastangų deda, kad kovoti su maisto švaistymu su prekybininkais, su gamintojais, su žemdirbiais, bet 60% maisto vis dėlto yra išvaistoma namų ūkiuose. Iš namų ūkių mes dažnu atveju paimti maisto negalim, dėl to mes kviečiam ateiti prie šios eglutės, pasiskaityti, kas užrašyta, mažinkim kalėdas, bet tuo pačiu mažinkim vartojiškumą, bet nemažinkim prasmės šventės, nemažinkim džiaugsmo šventės, kurį kiekvienas turim savo širdyje. Minėjote, kad šventiniu laikotarpiu maždaug 30% daugiau to maisto išvaistamo, o kalbant būtent apie na, tos stokojančius, tos žmonės, kurie kreipiasi į maisto banką, ar tai taip pat yra aktyvus laikotarpis daugiau prie šventės pasiskreipiasi? Na, šventinis laikotarpis yra tas laikotarpis, kai, žinot, visur įsižiebė tos gražios girliandos ir yra daug reklamų su tais didžiuliais stalais ir akivaizdu, kad žmonės, kuriems yra sunkiau,
jie pasijunta vieniši ir galbūt net šiek tiek apleisti. Kiekviena vieniša mama auginanti vaikus, jinai nori atnešti šventinių patiekalų skanėstų namo. Tai taip, mes jaučiame tą poreikį ir mes matome begalinį dėkingumą žmonių akise, kurie gauna tą paramą. Ar tai būtų vieniša mama, ar tai būtų vienišas senjoras. Na, mes tikrai džiaugiamės dar ir tuo, kad sugebam padėti maistu, kuris, jeigu ne mes, jis ko gero būtų išmestas. Jis tampa tų žmonių šeimos, na, džiaugsmu, o jų galėtų tiesiog atsidurti utilizavimo vietoje. Tad tas laikotarpis šventinis iš tikrųjų, daliai žmonių jis yra šventinis, bet daliai žmonių tai yra laikotarpis, kai žmonės gauna didesnės sąskaitas už šildymą, jiems reikia nusipirkti daugiau vaistų, nes tai yra laikotarpis, kai reikalingi vaikams vitaminai ir tas maistas, kurį mes suteikiam, tikrai tampa didelę pagalbą. Ačiū Jums labai. Kalbėjome su Maisto banko direktoriumi Simonu Gurevičiumi. Taigi mažiausia Lietuvoje kalėdų eglutė jau įžiebta Rotušės aikštėje. Visi vilniečiai ir Vilniaus svečiai kviečiami čia ateiti, pažiūrėti ją ir tuo pačiu susimastyti, kad ne tiek svarbu, kiek gausu yra ant kalėdų stalo, daug svarbiau, kad būtų gausu širdyje. Jovita? Ačiū kolegija Milda Vilikanskytė tiesiog iš Vilniaus Rotušės aikštės. Dabar laidoje trumpa pertrauka, po kurios grįžę kalbėsimės apie Amerikos ir Rusijos kalinių mainus. Likite kartu. Tęsime laidą ir dabar aptarsime užsienio aktualiją. Amerikiečių moterų krepšinio superžvaigždė Britney Griner Rusijoje 9 metams nuteista už nedidelį kanapių kiekį ir iškeista į pasaulinę ginklų kontrabandos imperiją valdžiusi rusą Viktorą Butą. Šią temą aptarsime su užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė. Labadiena, Jolanta. Labadiena. Tai Jungtinių Amerikos valstijų ir Rusijos santykiai tikrai yra labai įtempti. Bet jeigu kalbame apie kalinių mainus, tai čia vyksta intensyvus darbas ir bendradarbiavimas. Na, tai yra iš tikrųjų viena iš sričių, kurioje Rusija ir Jungtinės valstijos palaiko ryšius. Ir tai rodo, kad faktiškai jau prasidėjus Rusijos agresijai prieš Ukrainą, jau po vasario 24-osios balandžio mėnesį buvo iškeistas amerikiečių jūrų pėstininkas Trevoras Rydas į pilotą Konstantiną Jerošenką, kuris buvo nuteistas Amerikoje už kokaino kontrabandą, nuo Trevoras Rydas, jūrų pėstininkas, už tai, kad susipešė Maskvoje su policininkais. Taigi, šioje srityje santykiai yra iš tikrųjų palaikomi, jie ir šiaip yra palaikomi tam tikrų lygių, nes kitaip negali būti, tačiau, kaip ten bebūtų, Peskovas, Kremliaus atstovas, šiandien pareiškė, kad apsikeitimas, na, kaliniais, labai netolygus apsikeitimas, netolygus mainai, nereiškia, kad tie santykiai kažkiek tai keičiasi, jie tebėra sudėtinga, tačiau vis dėlto dėl apsikeitimo kaliniais yra dirbama toliau ir amerikiečiai vis dėlto tikisi ir kada nors sugrėžinti namo, na, jūrų pėstininką Polą Vylaną, kuris, na, dėja, bet liko dar Rusijoje kalėti. Taip, netolygus mainai ir, na, iškeistas Viktoras Butas, stambi žuvis, ypač praeityje buvusi. Galima sakyti, ryklys. Ryklys. Jam nedaug palyginus ir buvo likę atlikti bausmės apie 6-7 metus, bet papasakokit plačiau apie jį, nes... Na, nemažai, dar pusę bausmės jis maždaug atliko. Bet žiūrint net ir jo nuotrauką, jis kaip iš kino filmų atrodo. Na, ir yra filmas apie jį sukurtas, beje, pagrindinį vaidmenį atliko Nikolas Keidžas. Tačiau kaip jam bebūtų vis dėlto... Tai yra žmogus, kurį Rusija labai norėjo susigražinti. Ir aišku, norim atsakyti klausimą, kodėlgi? Na, atsakymas gali būti labai paprastas, kad Butas iš tikrųjų daug žino, todėl jį norėjo susigražinti. Ir daug žino ne tik, tai sakykime, apie tai, apie savo tą, na, ginklų priekybos tinklą, kas buvo jo, na, bendrininkai, kas buvo jo, nežinau, pavadinkime to žodžiu, stogas ir taip toliau. Tačiau kita vertus, kai jisai buvo karinis vertėjas, dar jaunas leitenantas ir tarnavo Afrikoje, nes jisai savo, na, tokią darbo karjerą, sakykime, pradėjo nuo kariuomenės, tai ko gero su juo tuomet, na, Angoloje, Mozambike galėjo tarnauti taip pat tie žmonės, kurie dabar yra
vadinamojo, na, Putino elito, na, atstovai. Tad, aišku, jis ir apie juos daug žino, taip pat žino ne tik tai, sakykime, ką veikia konkrečiai kiekvienas žmogus, tačiau kaip Rusijos slaptosios tarnybos padeda teroristinėms organizacijoms užsienyje, pagaliau kaip organizuoja sabotažo aktus, kurių na, pasitaiko ir kurie kartojasi ir dabar. Taigi, faktiškai Rusija jau ne pirmą sykį, na, mėgino susigrąžinti Viktorą Butą ir tai buvo bandoma daryti dar tuomet, kai jisai na, buvo tyriama jo byla Tailande, kai jisai buvo uždarytas už grotų Tailande, na, kurį faktiškai suėmė ir paskui perdavė jungtinėms valstijoms, kurių nurodymų jisai buvo suimtas faktiškai Tailande. Taigi bandė, žodžiu, Rusijai susigrąžinti, netgi norėjo pateikti ekstradicijos prašymą, nes kiek yra žinoma, buvo atveju, kai Rusijai tai pavyko kažką susigrąžinti, na, tačiau šį kartą pavyko, nes Jungtinės valstijos, kaip yra pasakęs jų kovos buvęs, kovos su narkotikais agentūros vadovas, Viktorą Butą yra pavadinęs na, vienu pavojingiausių pasaulyje žmogumi. Na, tai štai tokį žmogų buvo iškeista Amerikos krepšinio žvaigždė. Taip, ir jūs jau užsiminėte, kad buvo na, svarstoma, kad galbūt būtų iškeistas ir Polas Vilanas, jo šeima šiuo atveju šiek tiek ir liko nusivylusi, nes ir anksčiau buvo kalbėta apie jo iškeitimą. Bet Amerika dar turi ką iškeisti į Polą Vilaną. Na, kita vertus, Amerika dar turi aišku ir ką iškeisti, bet kaip dabar sako Amerikos pareigūnai, kad na, Rusija faktiškai privedė prie tokio, aišku, dėrybos buvo ilgos, dėrybos buvo sunkios. Ir Rusija privedė dėrybas prie tokio taško, arba keičiame Butą į Grainer arba nieko. Na, aišku, amerikiečiai negaliu atsisakyti, pagaliau sugrąžinti namo moterį, kuris kali faktiškai už nieką, galima sakyti, kali su sudėtingomis labai sąlygomis. Ir vis dėlto jie sutiko iškeisti Butą į, na, į Amerikos krepšinio žvaigždę. Tačiau manoma, kad vis dėlto, kaip pasakė patys amerikiečiai, kad jie negali, atsiprašau, pasakė patys rusai, kad jie negali vienodai vertinti, sakykime, na, už šnipinėjimą nuteisto Polo Vilano ir, sakykime, jūrų pėstininko Trevoro Rydo, kurį iškeitė į pilotą Konstantiną Jorošenko. Nes na, Trevoras Rydas buvo nuteistas už tai, kad jisai susipešė su policininkais. Beje, noriu pridėti prie būtų asmenybės. Iš tikrųjų, na, yra daugybė jo gyvenimo epizodų, kurie yra verti filmo. Ir faktiškai tai, kad jis pradėjo verslą, dar būdamas 25 metų, atsisveikinę su kariuomenė, na, Sargos leitenantas. Ir pirmas jau buvo sandėris už 120 tūkstančių dolerių pirkti krovininiai lėktuvai. Beje, verslo pradžiai, kuri buvo gėlės, tai paskui virta, aišku, priekyba ginklais, tai yra klausimas, iš kur tokie pinigai. Kad jisai nebuvo paprastas, na, staiga verslininkas, kuris pajuto na, verslo gyslą ir sėkmingai išplėtojo savo verslą. Iš kur tokie pinigai? 120 tūkstančių, 92 metais tai buvo 120 tūkstančių dolerių. Tai buvo labai dideli pinigai. Na, aišku, jis yra davęs ne vieną interviu ir, aišku, jo paklausė apie tos pinigus. Iš kurgi jūs gavo tokius pinigus verslui pradėti? Na, jo atsakymai yra, na, tokie, galima sakyti, netgi žavus, tam tikrą prasme, kad esą norint rasti pinigų, visada galima tai padaryti. Na ir faktiškai jisai dėl nieko neprisipažino. Jisai savo, na, kaip jisai tvirtina, jis tebėra verslininkas ir daugiau nieko. Nors faktiškai yra na, įrodyti ir konstatuoti jo ryšiai su daugybė na, tokių nusikalstamų grupuočių, su žmonėmis, su judėjimais, kurie norėjo nuversti valdžią, bet vis dėlto tai yra Viktoras Butas, kuris jau dirba Rusijos propagandos naudą, jau yra davęs interviu ir pareiškė, kad na, štai jo nuomonė vakarai stengiasi išardyti Rusiją ir kenkia Rusijai ir kad va štai 91 metais pradėjo griauti Sovietų Sąjungą, jie dar neva nebaigė darbą. Na, na, tikriausiai bus dar ir kitų interviu. Taip. Ačiū užsienio naujienų redaktorė Jolanta Paškevičiūtė. Aptarėme Rusijos ir Amerikos kalinių mainus, o dabar nusikelsime į Jungtinės valstijas. Ir vienas svarbiausių Jungtinių valstijų kalėdų eglių kasmet yra įžiebiama prie Kapitolijos Vašingtone. Kiekvienam kalėdų sezonui eglę sostinei dovanoja vis kita valstija. Medis kruopščiai išrenkamas nacionaliniuose miškuose. Tad apie tradiciją iš Vašingtono pasakojo kolega Augustinas Šemelis. Kapitolijaus eglė
ant pievelės šalia Jungtinių valstijų kongreso įžiebiama kasmet jau daugiau negu 50 metų. Tai visiškai paprasta, graži, visiškai klasikinė kalėdų eglė. Tai tikras medis, daugiau negu 20 metrų aukščio, kasmet miškuose nupjaunamas būtent šiam tikslui. Kai kam tai gali pasirodyti kaip bereikalingas gamtos žalojimas. Tačiau amerikiečiai atvirkščiai šią tradiciją pavertė pagarbos atidavimus savo miškams. Kasmet vis kita valstija parenkama dovanoti kalėdų eglę Jungtinių valstijų Kapitolijui. Ši eglutė atstovauja žmonės, kiekviena valstija sulaukia savo eilės, o tos valstijos vaikai paruošia eglės papuošalus. Šitaip atsiranda asmeninis ryšys ir taip daug smagiau. Parūpinti eglę Kapitolijui kasmet yra valstybinės miškų tarnybos užduotis. Kasmet parenkamas vis kitas nacionaliniu mastu žinomas miškas, suteiksantis Kapitolijui eglę. Šiemet ši eglė atkeliavo iš Šiaurės Karolinos kalnų. Eglės parinkimas trunka visus metus. Mišką ieškodami tinkamiausios eglės šukuoja mokslininkai, o pats procesas galų gale primena olimpinės ugnies keliavimą. Net pats eglės nupjovimas miške yra virtuali ceremonija, transliuojama tiesiogiai. Nupjauta eglė visų pirma yra papuošiama, o tada viešai paskelbiamas jos turas kelionė iš miško į šią vietą prie Kapitolijaus. Vilkiku gabenama eglė stoja miesteliuose pakeliui, yra pasitinkama gyventojų, tai šventė savaime. Ceremonija ir kelionė lyg kalėdinės olimpinės ugnies. Sveiki, esu Kapitolijaus kalėdų eglės komandos dalis. Vežame kalėdų eglę į Vašingtoną. Štai galite matyti, kaip eglė iškilmingai atkeliauja į miestelį. Iš didžiai lydima Šiaurės Karolinos valstijos patrulių. Manau, tai nuostabu, gali viską stebėti gyvai internete, sekti, kaip eglė juda per šalį. Manau, tai puiki tradicija. Mes iš Pensilvanijos ir norėtume, kad kitą kartą būtų mūsų eilė. Papuošimo sukurtų mūsų studentai. Per dvi savaites ši eglė iš Šiaurės Karolinos miškų atkeliavo čia į Vašingtoną, o tada įvyksta jos įžiebimas. Beveik prieš 60-mečius atstovų rūmų pirmininkui McCormickui šovė mintis čia pastatyti nacionalinės vilties, paguodos ir džiaugsmo šviesulį. Nuo to laiko ir karo, ir taikos metais, ir per sunkmečius, ir per klestėjimą nuostabioji Kapitolijaus kalėdų eglė vienijo amerikiečius. 5, 4, 3, 2, 1. Šis įžiebimas tai ne šventės pradžia, o metus trukusio proceso kulminacija ir viršūnė. Ši eglė daug geresnė nei Baltųjų rūmų eglė. O dėl svarstymų, ar tokio didžiulio medžio kirtimas kasmet nėra gamtos žalojimas, galima paminėti faktą, kad mokslininkai iš šios eglės kankorėžių surinko sėklas ir planuoja jas vėl pasėti. Taigi kažkada turėsime šių metų kalėdų eglės iš Šiaurės Karolinos palikuonių kartą. Tai nuostabu, linksmų kalėdų. Mane per kažkur rodys? Taip, parodė per LRT. Ačiū kolegai Augustinui Šemeliui, studijoje kita kolegė Aistė Plaipaitė. Labas, Aistė. Labas. Taip, linksmas reportažas, o mes dabar pereisime prie socialinių tinklų naujienų, bet čia nuo rimtų temų. Pradėsime nuo Ukrainos. Taip, ir karščiausias taškas Ukrainoje pastarąsias kelias savaitės yra Bachmutas. Ukrainos užsienio reikalų ministerija dalyjasi tokiu vaizdo įrašu, trumpu ir konkrečiu, sakančiu, kad štai taip atrodo dabar Bachmutas. Ir tai yra karščiausias taškas fronto linijose ir kad šį miestą kasdien naikina Rusijos pajėgos.
bet Ukrainos didvyriai gina šį miestą nuo priešo atakų ir todėl svarbu yra prisiminti visam pasauliui, kad Rusija yra teroristinė valstybė. Būtent tokia yra pagrindinė žinutė šio trumpo vaizdo įrašo, kuriuo dalyjasi Ukrainos užsienio reikalų ministerija. Arvydas Anušauskas trumpai apie situaciją rašo, kai fronte mažėja artilerijos amunicijos, tą ukrainiečiai pastebėjo Bachmuto kryptyje, o beprotiškos ir beviltiškos rusų atako šokant ant ukrainiečių ambrazūrų tęsiasi, Ukraina gali gintis ir ruoštis deokupacijai. Kitas mūšio laukas visada buvo, pasak Anušausko, bet dabar ypatingai aktualus tai diplomatija. Europos Sąjungos sankcijų efektyvumo ir paramos Ukrainai paketas atsiremia į Vengrijos poziciją. Kalbos apie tarptautinius tribunolus yra svarbios, bet tai kol kas nėra Ukrainos pergalės sąlyga, rašo Arvydas Anušauskas. Michailo Podoliakas, prezidento Zelenskio patarėjas, trumpas jo įrašas Twitteryje, mano kalėdinių norų sąrašas. Ir tame sąraše 5 punktai ir visi tie punktai yra tankai, pėstininkų kovos mašinos ir raketinės sistemos. Toks yra Podoliako ir greičiausiai daugumos ukrainiečių norų sąrašas kalėdoms. Olegas Šurajevas rašo, kai šilta ir sėdi šiltose patalpose, net negalvoji, kiek daug reiškia šiluma ir baziniai žmogaus poreikiai. Visus civilizacijos gėrius priimi kaip normą, nutipo kaip turi būti. Tai ką elektra, maistas, žmonių mandagumas, žmogiškumas, elementari higiena. Įdomus faktas, 8 metus rusai turėjo Donecką ir Ukraina neišjunginėjo jiems elektros, vandens ir kitų dalykų. Taip pat visi, kas ten gyveno, galėdavo gauti ukrainietišką pensiją ir išmokas. Ukrainos valdžios niekada nebuvo geros, bet tai visai kitas principas ir kiti humanizmo pagrindai nei Rusijos. Apie humanizmą rašo Olegas Šurajevas. Ir dar socialiniai tinklai sukruto, pažiūrėję šį vaizdo įrašą iš karinių apdovanojimų Kremliuje, kur Vladimiras Putinas įtariama gali atrodyti neblaivus. Galime pasižiūrėti trumpą ištrauką. Čia žurnalistams pasakoja, kodėl Rusija tęsia atakas prieš kaimyninę šalį, tai yra prieš Ukrainą. Nežinau, naratyvas tai tas pats, kokį ir šiaip mes girdime iš Vladimiro Putino, gal kalba kiek ir kliūva, bet kai kurie socialinių tinklų vartotojai mano, kad čia jis kalba išgėręs, o kai kurie sako, akivaizdžiai jis čia girtas. Ir štai viena Daily Beast korespondentė Maskvoje sako, mes per daugybę metų matėme daug inscenizuotų ir fotografijų ir vaizdo įrašų su Putinu, bet štai girtos kalbos apie raketų atakas prieš kaimyninę šalį, tai čia jau yra tikrasis Putinas, čia jau nieko nėra inscenizuoto. CBS reporteris sako, labai keista matyti viešumoje girtą Putiną, nes jam būti blaiviam smarkiai geriančioje šalyje buvo jo įvaizdžio kūrimo dalis ir kad jis taip ir bandė save nuo Jelcino atskirti, žinome, kad Jelcinas viešumoje nekartai yra pasirodęs neblaivus. Štai Andersas Aslundas, kuris yra ekonomistas, autorius, taip pat rašo, pirmą kartą matome Putiną neblaivų tokiame kontekste, bet tai, pasak jo, tik rodo, kokia yra iš tikrųjų bloga situacija, kad Rusija iš tikrųjų pralaimi ir kad tai yra geras ženklas apie artėjančią Ukrainos pergalę. O kalbant apie Ukrainos pergalę, Ukrainos gynybos ministerija tokiu trumpu ir aiškiu paveikslėliu dalyjasi, kur rodo, kad kraunasi, artėja ta Ukrainos pergalė. Tikėkimės. Taip, tikėkimės. Dar viena tema ir vakar daug dėmesio sulaukus ir šiandien, tai yra dokumentika apie Meghan ir Harry. Ir kokios dabar, na tikriausiai visi vakar jau turėjo laiko pažiūrėti visas tris dalis ir ką apie tai kalba. Taip, vienas iš epizodų, kuris labiausiai užkliuvo tiem, kurie kritiškai vertina šią dokumentiką ir apskritai Sasekso hercogus, tai yra ši vieta, kur Meghan Markle pasakoja, kaip jai reikėjo pirmą kartą susitikus su karaliene Elžbieta antrąja nusilenkti, padaryti tą tokį reveransą, sutinkant monarchą. Ir čia ji tarsi šaiposi pasakodama, prisimindama tą epizodą. Ir tai neprasprūdo pro akis žiūrovams ir taip pat ir princo Hario reakcija, kur matosi, kad jis gal kažkiek nepatogiai jaučiasi, kad Meghan Markle šitaip prisimena tą epizodą, pašiepdama jį. Ir štai tokie ir komentarai įvairių britų žurnalistų, karališkojų komentatorių, jie sako, kad nepagarba ir kad visiškai netinka jų karališkiesiems titulams. Toksai elgesys, kokį jie pademonstravo toje dokumentikoje nuo vakar prieinamoje Netflix platformoje. Čia štai irgi kita nuomonė, kad negražu, nemalonu, kad Meghan čia atrodo šitame epizode kaip tarsi mokyklos tokia
peštukė užgauliojanti kitus mokyklos draugus, kad tai visiškai nėra jokinga, štai va tokios nuomonės, ir kad princas Haris galbūt gailėsis, kad apleido savo šeimą, šalį ir savo pareigas. Tokios nuomonės, bet yra ir žmonių, kurie apskritai susižavėjo dokumentiką ir susižavėjo jų meilės istoriją, sako, aš tiesiog džiaugiuosi ir didžiuojuosi ir man labai malonu matyti, kaip jų meilė augo ir kokia tai graži pora. Kad labai miela yra matyti, kaip jie pasakoja apie savo meilės istoriją, miela matyti, kaip Hariui Megan primena jo mamą Dianą. Ir dar kita nuomonė, kad nieko keista, kad princas Haris toks yra, taip gina savo šeimą nuo viešumo, nuo spaudos, nuo blogų komentarų, dėl to, kad pats neteko mamos ir mama irgi su tuo kovojo, tai reikia suprasti princą Harį. Tai tokios palaikančios nuomonės. Ir dar viena nuomonė, kad iš tikrųjų šią dokumentiką nėra bandoma užsipulti kaip nors karališkąją šeimą, o tik parodyti blogąją pusę Britų bulvarinės spaudos, kad būtent ji čia yra demonizuojama šią dokumentiką. Taigi dar tokia nuomonė. Bet yra ir daug tokių sakančių, kad ar yra dar kas nors, kas nežiūrėjo apie Harį ir Megan dokumentikos ir apskritai, kodėl jūs tiek daug kalbate, jeigu jums neįdomu, tai tiesiog nežiūrėkite. Aš nežiūrėjau, bet buvo labai įdomu pasiklausyti visų reakcijų. Ir dabar dar viena tema, kurios tikrai labai laukiu, tai yra juokingiausi gamtos fotografijų konkurso laureatai. Tai aš tikiuosi gražių vaizdų. Taip, aš tikrai žinau, kad Audra, kolegė socialinių tinklų apžvalgose, yra rodžiusi nominantus, kas pretenduoja. Tai dabar jau praėjusią parą paaiškėjo. Tai visų kategorijų absoliuti nugalėtoja yra štai ši fotografija. Tanzanijoje fotografės Jennifer Hadley užfiksuota akimirka, kur jaunas 3 mėnesių liūto jauniklis nelabai katei kačių rūšiai būdingiems judesiams bando nusileisti nuo medžio nelabai grakščiai, nelabai taip lankščiai, truputėlį griozdiškai, bet labai žaviai. Ir visgi viskas gerai. Jis gražiai nusileido ant 4 kojų. Taip pasakoja fotografija, jis gražiai nusileido. Gal buvo jo vienas iš pirmesnių bandymų medyje atlikti tam tikrus veiksmus. Ir žodžiu, ši fotografija yra visiškas numeris 1 konkurse. Čia, pavyzdžiui, yra atskiros kategorijos, tai povandeninės kategorijos nugalėtoja yra ši fotografija, o visas kitas tikrai galima susirasti ir pasižiūrėti. Mano favoritė yra ši, kur šis pingvinas, pavadinta nuotrauka, pingvinas sako, kalbėk su mano peleku. Taip, tikrai juokingos ir gražios nuotraukos. Ačiū. Aistė Plaipaitė, socialinių tinklų apžvalga. Ir jie pabaigsime šios dienos laidą, bet visai netrukus 16 valandą Marius Žiedas pristatys naujausias žinias, tad visiems gražaus penktadienio ir gražaus savaitgalio. Thank you.